kaip ir pasakėt, kad bent jau lazerinę fiziką lengva monetizuoti, tai kuo pramoninis mokslininkas blogiau už universitetinį mokslininką? O jis nieko neblogiau, aš manau tik tai, kad tragedija būtų, jeigu universitetuose gyvenimas mokslininkui pasidarytų tiek atsilikęs nuo pramonės, kad ten mokslininkų ir nebeliktų. Tai yra, aš manau, kad pramonėje reikia mokslininkų ir pramonės mokslininkai tradiciškai labai daug gerų išradimų yra padaryta, na, tokiuose arba pusiau pramoninėse ar visai pramoninėse laboratorijose, čia jokios, taip sakant, kas blogesnis apie tai kalba neina, bet yra šiek tiek skirtingas tas pats mokslinis darbas. Jeigu pramoniai mokslininkas iš esmės naudodamas savo žinias kuria daiktus, ar ne, kuria verčia tas žinias į pinigus, kaip dažnai sakoma, tai akademijoje mokslininkai turėtų, na, tenkindami savo smalsumą versti pinigus į žinias. Ar ne, ir sugalvoti naujų dalykų, sugalvoti kažką, kas, tarkim, ten po 20 ar 30 metų galbūt taps monetizuojama, kažkas turėtų dabar galvoti. Nors šiuo metu turėtų galvoti apie tai, kas bus lazeriai po 30 metų. Tai. Ir šitos prabangos nei dabartinė akademija su savo, na, sakykime, nuostatomis to vertinimo ir skaičiavimo, kiek tos kubinių metrų straipsnių parašiai per laiko vienetą, ar ne, nei industrija, kuri siūlo už tą patį darbą labai daug pinigų ir jokių tokių atlyginimų, šito darbo nedaro. Ir dėl to, na, sakykime, jeigu ta akademija sus ir nusus labai smarkiai, tai mes, nu, galim įsiremti į tą tokį vakuumą, ar ne, kai visi, taip sakant, elementarūs gedžetai jau pagaminti ir štai vat naujo kažko, kaip ir pervertus paskutinių ten 50 metų straipsnius rasti nepavyksta, o tai, kas parašyta pastaraisiais metais, pasirodo, yra tik tai išvestiniai tyrimai, kurių, taip sakant, sėkmė buvo garantuota, nes to reikalavo grantų finansavimo sąlygos. Tai va čia yra šioks toks pavojus, mano galva, ir na, dėl to reikėtų siekti, kad akademijoje irgi liktų tų tokių, na, pačių smalsiausių, gal šiek tiek keistokų, gal šiek tiek, sakykime, iš pirmo žvilgsnio nenaudingų mokslininkų, bet jie, nu, juos, sakykime, na, sėkla ir kaip čia reikėtų laikyti, nes priešingų atveju, sakau, mes galim atsidurti situacijoje, kai mes mokam viską monetizuoti, tik neturim ko. Tai, o kodėl tada lazeriai Lietuvoje tiek daug pasiekė, lazerinė fizika? Na, žinot. Ir žengia kojant su aktualijom. Lazeriai pasiekė daug dėl keleto priežasčių. Pirmiausia, turbūt todėl, kad pradedant nuo maždaug 70-ųjų pradžios, ar ne, tai yra gilūs tarybiniai laikai ir apie jokią lazerį industriją kalba neina, buvo intensyviai plėtojamas lazerių mokslas akademinis, ar ne, kurį ten finansavo valstybė, na, dalinai karinis pramoninis kompleksas, nežinau, aš tiksliai čia reikėtų mūsų, taip sakant, vyresnių kolegų paklausti, kaip ten viskas vyko, bet iš tikrųjų įsikūrė ir tą kvantinės elektronikos kadrą Vilniaus universitete ir pasistatė fizikos institutas dabar fizikos ir technologijos mokslų centras, kur buvo didelės lazerinės laboratorijos. Ir ten užaugo visa plejada žmonių, kurie užaugo užsiiminėdami būtent tais nelabai naudingais, bet smalsiais įdomiais dalykais. Ir atėjus nepriklausomybei, kai jiems taiga baigėsi visi finansavimai, pinigai ir gyvenimas pasidarė labai blogas, na, tada jiems tiesiog neliko pasirinkimo, jie įkūrė tą industriją. Bet esmė tai ta, kad, na, be tų 20 metų pradinio įnašo to nebūtų pavykę padaryti. Tai negali tiesiog perskaityti vadovėlį ir įkurti lazerių industrijos, ar ne? Tai reikia, kad tas įdirbis būtų ir tas įdirbis atsiranda akademijoje. Tai atsirado šituo atveju. Aš nežinau, ar kažkada galbūt pasaulis pasikeis taip, kad, na, didžiosios įmonės, tokie konglomeratai kaip Apple ar Google savo pačių tyrimų laboratorijose turės ir fundamentinį mokslą, bet jeigu valstybė bent pretenduoja dar dalyvauti tam žaidime, na, tai tą jį turėtų ir daryti. Mikai, o kodėl jūs dar esat universitete? Geras klausimas. Na, aš nežinau, aš tiesiog toks gal
šiek tiek senamadiškas esu, ar ne, mano, sakykime, seneliai mokėsi Vilniaus universitete, mano močiutė dirbo, mano tėvai abu dirbo Vilniaus universitete, tai gal aš genetiškai universitetinis žmogus. Dinastija. Jo, gal šiek tiek dalis yra to ir gal, na, iš tokio idealizmo šiek tiek, kad, na, man, aš gerai jaučiuosi įsivaizduodamas, kad aš, na, vat, sakykime, nepaisant visų sunkumų, aš dar vis tą dieną per savaitę sugebu paskirti universitetui, na, ir galbūt ne visai blogai dėstau studentams, galbūt, sakykime, darau kažką, ko reikia bendram gėriui. Man tai atrodo svarbu. Na, ir tiesą sakant, na, aš negaliu skūstis, kad, nu, ten mane skriaudžia kažkas ar ką, ir tie darbai yra ir įdomus, ir geri, ir tiesiog norėtųsi, kad aš, sakykim, galėčiau lengvai savo doktorantui baigiančiui tiesiog pasakyti, kad, žinai, vat, žiūrėk, tas mano gyvenimas visai neblogai gavosi, ir jeigu tu norėtum, vat, būt akademijoje, tai tu galėtum, nes tu turi ten tos intelektinius pajėgumus, reikalingo arklio jėgų skaičių, sakykim, galvoj, ir tu gali, ir būtų gerai, jeigu tu liktum. Dabar aš kol kas neturiu tam argumentų, sakykim, jeigu baigiančiam doktorantui, na, įtikinti racionaliais argumentais, ne tokiais kaip mane, kad vat, aš gerai jaučiuosi, ten kažkas emocinis toksai, emocinė paskata dirbti akademijoje, tai tada racionaliai to įtikinti dėja kol kas aš negaliu, ir dėl to man šiek tiek liūdna, bet aš pats tai, žinot, kaip sakant, kol valgyt turi ką, reiškia, ir nu jau ten atvirai nespjaudo man į veidą tas universitetas, tai gal dar ir padirbėsiu biškį, aš manau, kad visai ten, nu, nėra taip bloga darbovietė.